Kai tu ateini į kambarį nuogas, ne tau turi būti gėda, ne tau turi būti gėda, bet tu tiesiog sakai toks, taip, sveiki. Aš čia turėjau ateiti kaip modelis nuogas į tapybos pamoką. Sveiki visi sugrįžę į dar vieną epizodą, ne į temą tinklalaidės. Su jumis yra šios dienos moderatorius Julius Vytautas Meisner ir su manim sėdi mano kiti du puikūs ko-moderatoriai. Ignas tiesiog ir Matas, sveiki. Sveiki, mėly kolegos. Prieš mums pradedant, aš noriu informuoti, kad šitoje tinklalaidėje jūs galite išgirsti kelis keiksmažodžius. Tai jeigu jums tai nepatinka, arba arti yra vaikai, kurie galbūt klausosi, galbūt nenorit, galbūt jums vienodai ant tų vaikų, bet aš bent jau gana sunkiai susilaikau nuo keikimosi. Tai aš jūs įspėjau, gali būti, kad keiksimės. Sveiki, kolegos. Kaip jums šiandien sekas? Šiaip tai visai neblogai. Aš biškai pavėlavau į mūsų įrašymą susitartą šiandieną, nes man darbė dalino pizzas. Blema, pizzas. Pas mane dalino pizzas darbe, ne. Pizzas skanu. Aš namie dirbu. Šitai bendrai, koks, jeigu jums reikėtų paimti maistą, kuris tiesiog jums yra jūsų mėgstamiausias, kokį maistą pasirinktumėt? Sushi? Sushi? Labai tokį. Net negalvoji. Čia buvo paruoštas atsakymas, o toks. Tu pradėjai sakyti mėgstamiausias maistas ir aš noriu sushi dabar. Mes turėjom ir sushi, bet aš nevalgiau. Man patinka irgi sushi, bet tiesiog jų būna per mažai dažniausiai. Nepakankamai pavalgai nuo jų. Tau reikia labai daug užsisakyti, kad pavalgytum taip sočiai. O nuo pizzos tu vieną pizzos valgai ir realiai. Aš po vienos pizzos noriu dar vienos. Žiūrint kokios. Kokios pizzos valgai? Ką? Kokios pizzos valgai? Jeigu itališka tokios skersmenus. Tai čia maža pizza. Aš žinau, Transono. Maža. Itališkas dažniausiai būna mažesnė biškė. Pavyzdžiui, ekspreso ten didelės, ten jeigu jau. Bet ekspreso skonis būna tinkamas. Nu, tu negali lyginti, žinai, plonopalės itališkas pizzos su tokia kaip vos ne greito maisto. Toks standartas, toks tipo vidutiniogas, žinai. Taip, ar tu skaitytum? Bet jis geras. Ar tu skaitytum ekspresą kaip greito maisto restoraną? Taip. Jo, aišku. Jo, nu tai tada tu negali palyginti tada normalios La Familia, pavyzdžiui, Casa La Familia su ekspresu. Casa La Familia pizzos. Casa La Familia. Mes vertę pizzos turėjom. Casa La Familia žiauriai geras. Žiauriai geras. Jeigu jūs esat, čia netoli yra ŠMC, Šiuolaikinio meno centro. Jo. Yra Casa Familia. Labai gera pizzeria. Labai siūlau nueiti. Labai brangi. Čia nice? No. Jie turi daugiau negu vieną vietą? Ką aš žinau, bet vadinasi kažkas tokia. O kur yra kita vieta, galbūt aš ten buvęs? Ji yra prie Visų Šventųjų bažnyčios. Aš atsimenu, aš net juokavau, kai prie jos ėjau, nes aš su kažkuo stariausi nesusitikti, neatsimenu su kuo. Ir aš sakau, jo, tipo, jie kai vadina tą bažnyčią, tiesiog tokie, žinai, mes negalime įsirinkti, kokį šventąjį norim užvadinti. Nu, tai žadinkim visais tiesiog šventaisiais, Visų Šventųjų bažnyčią. Tai mes apie tą patį šnekam. Šiuolaikinio meno centras yra prie pat iš Visų Šventųjų bažnyčios. Aš kažkodėl, nes tu parodai pro langą ir aš toks, tai tu šalia, kur mes dabar esam. Be šansų. Ir aš toks, palauk, kažkur jie turi antrą vietą? Ne. Nes ten šeimos restoranas. Kiek ten kainuoja pizzos tokios? Brangiai, bet apsimoka. Brangiai. Jos nėra didelės, bet jos... Kiek? Nu, plus minus. Aš apie 10. Apie 10 eurų? Tai čia nėra daug. Ne, daugiau. Ne, nu tai... Jeigu 10, tai čia jeigu paprasta mozzarella, paprasta margarita. Pala, aš galiu pažiūrėti. Kas aš sakyčiau, margarita tikriausiai, kai perki itališką pizzą, nu tai margarita yra topas. Jo, mažos ten iki 12, didelės iki... Šiaip čia nėra visai dabar blogai. Bet jos ir būna mažai, jos būna tokio skersmens. Tipo 20 cm. Pizzos infliacija dabar labai pakilo, žinai. Visko infliacija. Čipsai kokie brangus. Nu, aš apie šitą net nekalbu. Atsimenat, kai ten už eurą galėdavai nusipirkti pačioką tada. Nieko. Atsimeni, kai už litą galėjai nusipirkti. Prisimeni, kai litas buvo ir visi sakė, o čia euras bus, o čia bus žiauriai gerai su euro. Ir tada užtruko metus ir kaina susilygino. Susilygino visiškai Europos Sąjungos. Ok, aš galiu papasakoti atsiminimą. Vieną iš tokių core memories, kurį aš turiu. No.
mes mokėmės mokykloje, toj pačioj su Matu. Ir, Wow. ir mes kiekvieną kartą, kai aš varydavau iš tos mokyklos, aš tiesiog sakau, kad tipo būtų kontekstas, tau bus lengviau Iki Aibės eidavai, na. Ne iki Aibės. O, O aš užlipdavau laiptais, ten būdavo 2 Ne, praėjimai. Agonėlė buvo anksčiau, ne Aibė pas mus. Prieš Agonėlę ten iš vis dar kažkas, ten buvo Aš čia. atsimenu, Tai buvo čia. Čia, jo. Jo. Tai buvo du keliai, buvo realiai 3 keliai, kaip galėjai grįžti namo. Galėjai eiti kalnu, galėjai lipti laiptais arba galėjai nusileisti prie upės ir eiti palei dviračių taką. O tai nebuvo laiptai ir kalnas tas pats. Ne, dėl to, kad jie nuvesdavo į biškį kitas vietas. Man Buvo buvo... ta vieta, okay. Jo. Tai aš lipdavau visą laiką laiptais. Ir po kiek, kai kiekvieną dieną lipi laiptais aukštyn žemyn, tu pradedi išmokti triuko, kaip tais laiptais efektyviau užlipo po kiek laiko. Tai žodžiu, aš užlipu tais laiptais. Ir užlipu laiptais ir ten būdavo netoli iki. Ir prie iki būdavo kioskas. Tai dar yra iki. Ten... Jo, nežinau, kad nesakau, kad būdavo, nes šit man kaip ten kitas pasaulis tie laikai. Ir ten būdavo, aš net nežinau, kad aš tai pasakoju taip intensyviai, taip, čia tiesiog paprastas. Viskas gerai. Jis sukuria atmosferą. Jo, aš eidavau ir ten būdavo kioskelis. Ir ta kioskelė ten, jos savininkė buvo, tokia... Man regi, ten jau tokia senesnė susiraukšlėjus moteris, ten aiškiai prarūkius ten savo balsą ir mes ten Dama tiesiog. Dama. Rūkanti dama. Vieniš turtingųjų našlė. Parūkusi dama, jo. Tai mes ten kiekvieną kartą, kai mes eidavome iš mokyklos, 100% kažką nusipirkdom. Ir ten buvo vieni čipsai tokie. Tipo sūrio ir bekono skonio, kurie būdavo tokie kaip spraginti kukurūzijai už litą. Ir tai, kad tu ten galėjai nusipirkti čipsų už litą, buvo ta prasme pikas. Taip pat mes tokie, tai mes einam tų čipsų nusipirkti už litą. Ir savasi tie čipsai, jie nebuvo blogi. Jie buvo normalūs, jie buvo tokie, kai vago, aš žinai, jie skanus iš tikrųjų, man skanu juos valgyti. Nežinai, kai galvoju, kad jeigu pigu, tai bus nelabai gerai, bus neskanu, bus nekokybiška. Bet čia iš tikrųjų buvo geras produktas, tai aš toks, mes nueidom, nusipirkdom ir mes ten galėjai milkos nusipirkti už €30. Ten galėjai nusipirkti už litą 30 gal. Už litą 30. Kas irgi tais laikais buvo tipo ką? Vilka, tipo visą tą... Plytelę, jo. Aš kartais tiesiog nusipirkdavau visą plytelę, suvalgydavau eidamas namo. Nes būdavo tiesiog... Jo, ten kioskuose būdavo tokių prekių iš tikrųjų anksčiau. Kažkas ten plovė pinigus 100%. Aš ten nebuvo tokių prekių, kur būdavo parduotuvėse, ten buvo visai kitokios dažnai. Aš kartais pasiilgstu šitų kiskelių. Tai vis dar yra. Daug kur panaikino, arba jie patapo narvesinais, arba juos panaikino, nes jie tiesiog, jie šlykščiai atrodo biški. Narvesinai nėra taip. Ne, narvesinai gerai atrodo. Ir spaudos kioskai irgi atrodo šiaip tai gerai. Kai kur dar yra spaudos kioskai. Jo, bet aš stebiuosi, nes aš iš vis neatsimenu, kur būtų dar kioskų realiai čia, aplinkui bent. Prie šitos, aš atsimenu žiauriai gerai, kad kai mes rinkdavomės, pavyzdžiui, mes turėdome mūsų klasės auklėtoją, ne? Kaunas. Kai jį mums organizuodavo, pavyzdžiui, kažkokias ekskursijas su klase, ne? Tai mes visą laiką susitikdavome ant kalno prie ten Agonėlės per brūkšnelį čia, per brūkšnelį Aibės. Ir ten laukdavo autobusas visą. Ir ten būdavo irgi kioskas, ir ten tipo vaikai prieidavo tokie, tai einam gumos nusipirkti, kurie atrodo kaip futbolo kamuoliai, arba ten gaudavo, tu gaudavo ten gumos. Arba kaip arbūzai, tai atsimenu. Jo, tu savo tie arbūzai. Ne, dar jie yra parduotuvėse, bet ten buvo kioskelėse, visai kitas. Ir po vieną galėdavai pirkti. Tu toks, tai kokią dabar tu man dar vieną primini. Ne, bet jūs atsimenu dar anksčiau, kai mokyklose visą tai būdavo. Ne tik kioskose. Tipo valgykloj? Ne viskas tas pats būdavo, ten buvo kitokių pasirinkimų, bet panašus. Aš atsimenu, žinai ką, mes varydom į mokyklą ir mes turėjom tokį klasioką, ir daug turėjom klasiokų, kurie... Aš nežinau, jeigu mes pasakom vardą, man reikės mes galim sakyti vardą, jeigu nepasakytum vardės. Tiesiog naudo kitą vardą. Ne, tiesiog vadink visus vadink Antanais ir Andriais. Ok, tai mes turėjom Antaną ir jisai... Visą laiką būdavo, kad Antanas ir jo ten Hebra. Ir visą laiką jie būna, kad ateina į pamoką ir jie tiesiog atsineša ten, atrodo, kad karaliaus tipo tokį kaip glėbį. Visą treasure trovo bandelių, sulčių, kažko dar iš šitos. Jie tokie, aš grinai... Čia galiorka tiesiog. Jo, aš grinai stoviu, pavyzdžiui, eilėje, noriu bandelį nusipirkti. Tokie, tai ko norėtumėt, ponas? Ir jie tokie, tai man duokit
3 su cinamono, 4 su varške, 5 duokite... Su dešrelėm? Ne, 3 su dešrelėm duokit, 5... Karamelę, ką žinau. Ne, 5 šitos pakelius šitų sulčių, multivitaminų, ir tada dar 3 su su apelsinais. Bama. Ir tokia atneša tokį glėbį ir aš... Jis tiesiog ruošiasi. Kas čia daro? Ir savęs jis suvalgydavo viską. Jis bulkina. Jis bulkina. Susultam bulkina. Jis bulkina. Aš tau turėsiu įkirpti podcastą, aš tau video atsiųsiu, kur tipo rusų šitą klasę, tipo kambarys, ir tipo viskas normaliai, tipo veda pamoką. Ir dar kamera pasisuka į galą ir tipo sustumti keli stalai ir ten tiesiog sėdi mokiniai su lėkštėm, su šakutėm, valgo ten Kievo kepsnį. su taurėmis geria mami. Ja, visi ten mokosi, žinai, priekį. O galiorkų realiai toks tiesiog galiorkų galas, ten tiesiog visą keturi kelių ėjimo. Lygiai tas pats buvo. Pas mus lygiai tas pats buvo. Mes turėjom vieną tokį irgi klasioką. Jo vardas bus... Dark Souls 2. Ne, netinka. Antanas 2. Ne, gerai, Dovydas. Jo, gerai, Dovydas tinka. Dovydas tinka. Nebuvo tokio. Nes dabar pasakom, kažkaip... Kaunas. Dovydas buvo. Gerai, kad buvo 2 iš tikrųjų. Jo, ir Dovydas... Ir visą laiką aš atsimenu, kad jis buvo toks marozas, negaliu. Jis buvo galiorka, kad ten visą laiką... Tas žmogus, žinai, kaip būna tie žmonės, kurie nori įrodyti kažką klasiai, kad aš kietas, kad aš man nerūpi, kad tu mokytės, tavo autoritetas man neaktualus. Ja, tiesiog tik žiauriai nuobodų žmogų. Jo, tai va tokie buvo ir tai nervindavo, eik tu savo. Jis sakė, užtilk. Ar tavęs neužtektinai mušė tėvai? Nu realiai, tu man pasakyk. Žinai, kas ironiškam, jo tėvas išvažiavo, motina mirė. Unlucky. Realiai turi būti labai klamsi žmogus, kad pamesta būti tėvus, realiai. Jo, čia jo kaltė, kad tėvai tiesiog nega. Realiai, nepamesk jo. Nu gerai, grįžtant prie maisto temos klasėje. Aš atsimenu, kai buvo tiesiog ramybė, žinai, klasėje ir tada girdi kažkur ten už tavęs, kaip krapsnuojant kažką, žinai, ir galvoja, atsiskait, pasižiūri, o bandelė ten, žinai, valgo ten. Taip, po suolų palindęs kažkas. Ta klasika. Jeigu tik bandelė, sakyk, jeigu aš šitai paprisų. Jo, tik bandelė. Reikėtų mokslinėmis. Net aš tai bandelę paragauju. Mano mokytoja labai faina visą tokia. Aš tikiuosi ten mobilus po stalu, kad ten suranka tiek. Tarsi, taip užsiėmė su savo viena. Kažką tai varai. Aš tikiuosi ten mobilus, žinai. Senė, aš tokį istoriją atsimenu, važagai laikai buvo. Būtų pati mokytoja. Nežinau, bet buvo tokia istorija, kurią aš girdėjęs, kad buvo 9 klasė, dar realiai mėnesis ar kiek praėjo laiko nuo to. Ir vienas toks pažįstamas susėdo su kitu į vieną suolą. Nu ir jie ten, žinai, neturėjo ką veikti pamokoje ar kažką tokio, jie nusprendė padaryti boner challenge tiesiog. Būna. Jie nusprendė ištestuoti, kuris, žinai, ilgiau išlaikys. Jie tiesiog norėjo padaryti bukakę, bet čia prie bukakė. Žinai, kai panas daro makiažą klasiai, tai čia lygiai tas pats. Jo. Tiesiog greitą bukakę tokį. Ne, bet čia kaip toksai stiprybės ženklas, žinai, kuris gali ilgiau. Mes nediskriminuojam prieš bet kokias, ta prasme. Jeigu jūs nori daryti savo kosmetiką klasėje, jeigu jūs nespėjate, jums pasimatymas po pamokos ir jums reikia dabar greitai, nu, tai viskas tu yra gerai. Realiai, bet aš suprantu, kartais tu padarai bonerį, kad galėtų, pažiūrėk, balansuoti kažką ant ją. Ir dažnai kas ilgiau balansuoti. Jo, čia kaip panas, žinai, gali ant savo papų, žinai, kažką užsidėti, tai mes galim tiesiog ant savo dainą. Ant bonerio užsimeti ir balansuoji. Pavyzdžiui, video žiūri, gali tiesiog pasidėti. Žiūri patogiai. Mes praradom 90% klausytojų. Aš manau, mes gavome 90% klausytojų. Tiesa. Jie visi tokie, žinai ką, man šitie vyrukai man patinka, jie masto. Žiūrėtojų, tiksliau klausytojų, kurie relatins su šito. Nu, tarsi, kas nedarė boner challenge. Kažkas šiuo metu žiūri šitą podcastą ir jis pasidėjęs yra telefoną. Jo, arba jeigu jūs esate moteris, jūs pasidėjate esate ant krūtinės, arba jeigu jūs esate vyras, jūs esate pasidėję ant savo kiaušų. Aš pavyzdžiu savo moterim, jos tipo arčiau gali žiūrėti, žinai. Aš nežinau, ar tau patogu va šitaip žiūrėti. Ne, bet tipo, čia nuo žmogaus priklauso. Gerai, tiesa.
Ar aš galiu paklausti, kur šitą istoriją vedė? Ok, jie padarė challenge. Čia viskas, jie norėjo bukakę daryti, bet sustojo. Jie tiesiog darė baudų challenge. Ar mokytė pagavo? Ne, nepagavo. Ne, tiesiog juokinga istorija. Jie ištestavo, kas gali išlaikyti ilgiau, žinai. Okay. Tai ką jie tiesiog stebėjo? Laki fantazija. Jo, žiūri, tas kitoks. Nu, blė. Taip ir buvo, jie žiūrėjo. Silpsti, minkštėji. Minkštėji. Leis pačiupinėm. Jo, jie patikrino, ar... Patikrino. Pula, leis man šiek tiek įlys giliau, nes aš čia porkelė, nes nejaučiu džinsų labai svai. O, ne. Bet čia toks vienas iš dalykų, galvoju, tikrai mokyklai negali tai būti. Ir tada išgirsti, jo. Gali. Kodėl aš taip negalvau, kad tai būna. Iš tikrųjų... Ne, būna. Aš mano geriausia patirtis buvo, kai irgi VŽG, man buvo lietuvių kalbos pamoka. Bet keista, čia aš pertrauksiu, kad VŽG atrodo kaip prestižinė mokykla. Jo. Išgirsti tokius dalykus. Toks neprestižinė, žinok. Jo, kai būna ten kokie Delfi straipsniai, mes juokdavomės mokykloje, būdavo koks Delfi straipsnis apie VŽG. Ir ten buvo parašyta prestižinė Vilniaus mes visi tai išvengdavom, kiekvieną prestižinį mokyklą ir tu pažiūri tai šiek tiek iš šono ir matai devintoką, tokį fresh baked devintoką. Jis yra toks nepakenčiamas Marozas Galiorka, kuris tiesiog visiškai niekam neturi jokios pagarbos. Ir toksai, žinok, labai nusiridanom nuo tokio prestižinės vietos. Jo, bet aš žiūrėjau bent vieną dalyką, kad VŽG nebūdavo bent jau daug tokių centrinių. Jo, jeigu tu nori pamatyti centrinį, aš tau turiu puikią rekomendaciją. Ar esi kad nors girdėjęs apie Vytauto didžiojo gimnaziją? Ne. Jo, tam 10 džiaukis. Tai 4 blogiausi mano gyvenimo metai. Bet dar ten panaikino, man atrodo, tą įstojimo egzaminą, kuris anksčiau būdavo. Tai dabar ten tiesiog rajoninė ateina, tai tiesiog centras. Ten centras. Ten yra jie neapkenčiami, ten taip neapkenčiama, eik tu savo. Čia buvo man iš tiesų traumatizuojanti patirtis, nes aš visą gyvenimą jau tik į daugmaž padorės mokyklas. Nebūtinai sakyčiau, kad ypatingai padorės, bet tada, kai aš jau perlaikymą lietuvių, ir aš tiesiog, aš supratau, kad iš 20 žmonių, kurie atėjo perlaikyti, aš vienintelis kalbu lietuvių kalbą. Ir visi kiti paaugliai rusiškai šneka. Arba lenkiškai. Įdomu, kodėl jie neišlaikė lietuvių kalbos egzaminą. Ir aš toksai... Aš nesupratau, ar aš atėjau ne ten, ar čia kitą egzaminą laikys. Ar čia rusų kalbos egzaminas? Jo. Ir tada mes įėjom. Ir tada ta pati Galiorka, mergina, kuri prieš ten kvatoja rusiškai. Ne. Ji pakėlė ranką paklausti ir visiškai, ta prasme, normalia lietuvių kalba uždavė klausimą. Aš toks, tu moki šnekėti lietuviškai. Kame reikalas? Bet čia toks geras pavyzdys, realiai, kai ateini į valstybinį egzaminą ir tada toks, tu būna kultūrinis šokas, realiai, iš dalies. Tiesiog pamatai, kokie kiti žmonės atėjo. Jo, ir aš to neturėjau patirties, visi normaliai lietuviškai šnekėjo link mane. Bet link kur aš lenkiau? Aš visada sėdėjau pirmam suole, nes aš labai mėgdavau snaust per pamokas. Ir kažkodėl, kai tu sėdi pirmam suole, tavęs beveik niekada šitą moralą tau neatskaito už tai, kad tu snaudi per pamokas. Aš ten sėdžiau toks. Tu dar gal prieš pačią mokytą sėdėdavai, žinai, aš viduriniam suole. Tai prasme, čia sunkumo lygis 500. Dead center pačiam pirmam arba prieš pat jos šitą stalą. Okay. Ir aš kartą, aš nemeluoju, buvo 2 pamokos, buvo antra pamoka rytinė, buvo antra lietuvių. Ir aš atsibudau pabaigoj, va šitaip gulėdama savo sąsiuvinyje. Ir aš išgirdau skambų ir... Ir aš žiūriu, aš realiai priseliuoju savo sąsiuvinį, aš toks, oi, gerai, deduos, einu. VŽG, tiesiog prestižinė mokykla. Prestižinė. Per matematikos buvo dar geriau, mūsų auklėtoja mums vedė matematiką ir aš ten irgi snausdavo. Ir mūsų, nesvarbu kas snausdavo, mūsų auklėtojas visada sakinys buvo, nemiegok, tėvu tapsi. O ne! Kad tave išprievartaus, kol tu būsi? Ne, tiesiog užmigsi ir tu nepastebėsi, kaip gyvenimas praeis, tipo. Tokia buvo. Turėsi net laiko, kad taip tėvu. O jeigu tu nori tėvu tapti? Ne, ačiū, man buvo 17, aš apsieisiu. Aš manau, čia pykas jau buvo, turėt vaikų. Ne, ačiū, aš apsieisiu tikrai. Aš apsieisiu. Netęsi savo giminės? Ne. Jeigu jūs nori, kad aš įliustruočiau VDG bendrą, aš galiu jums įliustruoti keletą pavyzdžių duoti. Pirmas bendriausias pavyzdys, ne?
Pirmas dalykas, mūsų neišleisdavo iš mokyklos kiemą. Nes žmonės, nežinau, kodėl neišleisdavo, bet tiesiog neišleisdavo. Aš spėjau dėl to, kad žmonės tiesiog kažkaip keista. Darydavo narkotikus, spėjau, neįsivaizduoju. Darydavo. Pačias buvo tokia problema, nes aš tiesiog išeina į kiemą ir kukina. We need to cook, Jesse. Josefai, mums reikia virt. Jozapai, mums reikia virt. Josefai. Būtų jokingai, šiaip auklė tiesiog pasakytų, jūs negalite eiti į kiemą, nes man mačiau kažką verdant. Mūsų vidurinį irgi neleido į kiemą. Buvo siena kieme. Aš galiu buvo kvadratinis kiemas ir buvo visas vijoklis apie. Ir buvo tokia viena vieta, kur vijoklių nebuvo. Ir tokia labai kaip tik žmogaus pločio gabalas, kur vijoklių nėra. Ir tu taip žiūrėdavai ir tu galvodai, įdomu, kodėl būtent šitoje vietoje nėra vijoklių. Ir tada pasižiūrė, kaip kažkoks žmogus perlipa tą sieną ir tiesiog išbėga iš pamokų. Arba žmonės bėgdavo pro langus. Tai buvo vienas istorijos kabinetas, pakankamai žemai, tiesiog atidarai langą išbėgi į kiemą. Patogus, Bet pas jis ant VDG net nebūdavo tokio kaip ir sporto kiemą kažkur, kur sporto. Nebuvo, mes neturėjom. Tai realiai tiesiog gatvė vos. Jo. Mes turėjom sporto kiemą ir pro gimnaziją. Neturėjom. Turėjom? Ne. Turėjo, aš buvau prie VŽG. Ne VŽG, aš apie pro gimnaziją mąstau. Atsimenu VŽG tą... Nu kaip ten stadioną, yra stadionas. Jo, tai dabar ten tvarko viską, kai mes išėjom. Ne? Taip. Skemas. Ir ten turi visur, kur aš išėjau, tai pradėti tvarkyti. Jo, pas mus irgi buvo, mes su Ignu mokėmės 8 metus. Plėtarytės mokykloje. Ir negalėjo niekaip sutvarkyti stadioną. Kai mes išėjom, iškart sutvarkė ten gražiausias, stadionas. Tipo, palyginus ten viskas, ten yra kupolai uždėti, aptverta viskas, yra vietelė vaikams, ten darželį įrengė. Jo, anksčiau kažkas buvo išlūžęs, aš neįstant. Ten yra normalūs tinklinio kortai, krepšinio kortai, šuolimo dėžė yra šuoliams. Visą laiką tai buvo. Yra turnikai normalūs, ta prasme, yra futbolo. Aš tai būčiau norėjęs važiuoti irgi pažaisti tinklinį kartą laukia, bet tiesiog... Jo, bet ten laukia niekam negalėjai, ten tik tai salį. O plėtrytai, man atrodo, būdavo bent jau laukia, ten gal būdavo pažaisti pas mus. Tai ne, važiuoju irgi mes kartą buvom pakabinę tinklą vieną kartą laukia. Va, aš tai neatsimenu, realiai, kad žaičiau. Nu, gal ir buvo kažkada. Bet ten labiau, kai laukia visi eidavo, pas mus bent jau fulę žaisdavo. Nežinau, kaip pas jūs. Jo, tą mažą. Fulę dažniausiai. Tą mažą stadioną. Ką šį kartą? Aš galiu tęsti pavyzdžius, jeigu jums įdomu. Galiu pratęsti. Čia nėra išskirtinė važiuoja, bet visi veipina ir visi į tualetus neįmanoma eiti, nes atidarai į tualetus ir atrodo, kad ten kočela vyksta, nes dūmų užtuo tiesiog išeina tokia. O pas jis buvo prie veipinimo arba rūkimo spotų kameros, nes pas mus tualetuose buvo kameros laukia. Ir ten kamera rodo taip ir tada už kameros paeina šiek tiek ir tada visi ten rūko. Aš ten čilinau su žmonėm. Tiesiog paeini kelias žingsnis, tipo, už teritorijos mokyklos ir tiesiog matai 2 tuzinus vaikinų, kurie rūka. Puikiai sistema. Ir kartais merginos. Dar ten, tipo, laiptai ir į apačią, kur eina ir būdo sluoksniai, kur ant kelių laiptai ten kelia grupė, viena grupė. Aš žinau tas laiptus. Ir tada buvo juokingiausia žiūrėti, kaip iš pačių apatiniausių tada rūkaliai bandydavo įslipti virš. Vos paeina, jo. Vaikai, todėl jūs turėtumėt nerūkyti. Rekomenduoju nerūkyti. Kad galėtumėt užlipti laiptais, jo. Jo, kad galėtumėt lipti laiptais. Kai baigsit rūkyti, jo. Aš dabar tokį anekdotą papasakosiu. Mes turime pagrindinius veikėjus. Pagrindinė veikėja. Jos vardas buvo Kaunas. Pakeistas vardas dėl anonimiškumo. Dėl copyright. Dėl copyright. Tai, žodžiu, Kaunas. Buvo tokia... Ji buvo ta mergina, kuri šoko. Kuri pramoginį šokį susėmė. Aš visiškai nebendravau. Buvo juokelis, kad aš bendravau su kitom klasėm daugiau negu su savo klase, nes man visiškai nepatiko mano klasė. Ir aš visiškai jų nepasijausiu. Jo, toks juokelis tarp kitų klasių, sako, tu su mumis daugiau būni negu su savo klase. Aš toks, jo, nes man mano klasė nepatinka. Man ir šiaip panašiai buvo. Man irgi, bet aš su nieko nešnekėjau. Ir, žodžiu, ir mes turėjom tokią mokytoją, neatsimenu dabar, istorijos mokytoją, neatsimenu jos pavardės. Ir, žodžiu, mes ten, ji turėjo tokią tendenciją, kad ji kartais tiesiog iš lempos užduodavo istorijas, tiesiog, pavyzdžiui, ateina ir sako, nu tai mes dabar parašysim tokį darbelį, spausdinu lapu ir jūs pažymį gausit. Ir visi tokie, ką? Tiesiog tokie netikėti atsiskaitimai. Iš lempos visiškai.
Jį net nevadindavo to atsiskaitimą, šit tiesiog buvo tipo klasės darbas. Tipo, tu galėdavai atvirai naudotis viskuo. Patikrinsiu žinias vos ne. Tu dažniausiai galėdavai visai savo užrašais naudotis, tik vadovėlį negalėdavai naudotis. Tai jeigu tu dirbai per pamokas, nu tai tau neturėtų net būti sunku. Tau net nereikia nieko įsiminti. Jeigu užsirašinėjai bent kiek, nu tai tu laisvai. Ir ji buvo labai sukalbama, tipo, jeigu tu norėdavai, tu galėdavai atsiversti tos knygas, jį per daug ten nežiūrėdavo, ji nebuvo tokia, kad wow, čia. Nes kontrolinis to reikia registruoti savaitę prieš. Į žodžiu, jį labai laisvai žiūrėjo į tą, nu žiauriai, ta prasme. Okay. Yeah. Ir vieną kartą jį ten davė vieną tokį ir jį davė normalų. Ir jį nepranešė pilnai, ane? Jį ten kažkas nebuvo susikalbėta ir žodžiu, visiems nepatiko, kad buvo kontrolinis ir nebuvo pranešta normaliai. Ir žodžiu, ir dabar veiksmas vyksta Messengerio chat'e visi. Ir visi tai sakė, jo, rašom skundą, ten žiauriai čia nesąmonė, ką jį čia tikisi panašiai tenais. Ir ko jis čia tikisi, kad mes taip greit išmoksim, jį nieko nemoka dėstyti, jį nemoka mokyti ir panašiai. Ir sako, ta prasme, man ir tada Kaunas. Tada pasako šitą legendinę eilutę. Man nereikėtų mokytis, kad, kaip jis sakė, man nereikėtų mokytis namie, kad gaučiau gerą pažymį iš istorijos. Ir aš esu tas žmogus, kuris aš nieko nerašau į tą chatą. Aš tuo metu buvau žiauri antisocialus, aš nedysiu į tą chatą. Reikėjo parodyti respektą, jei vos ne. Ne, aš tą parašau, aš grinai parašau, ar tu durna. Ar tave numetė keletą kartų per daug, kai tu buvai maža. Ar aš teisingai supratau, ar ji ne tai, kad gyrėsi, kad jai nereikia namie mokytis? Ji tikėjosi, kad ar labiau buvo, kad yra absurdas, kad aš namie turiu mokytis, kad gal pažymį normalą. Taip. Ne tai, kad aš protinga, ji nebuvo protinga. Aš tik galvoju iš pradžių. Gerai. Turėjau minti, kad jai nereikia, nes per klasę viską išmoko. Jo. Ką reikia atsiskaitimai. Jo. Ne, ji buvo tokia. Ir tada vienas kitas vyrukas toks... Kaunas. Blema, tiesiog, žinai, aš tau siūlau. Kai tau reikia vardo, tai tiesiog trumpai pagalvok apie Senąjį Naująjį Testamentą ir atsitiktinį vardą išsiimk. Evangelikų Gabrielius, Dovydas, Kaunas. Morkus gali pavardyti. Morkus, Tomas, Zenonas. Tikrai nėra. Aš neatsimenu vardu. Zenonas. Kodėl aš negalėčiau sakyti normaliu, niekas nežino, juk tos klasės niekas nežino, koks skirtumas realiai. Juozap, žinok, nesmė. O kas jeigu mūsų klausytas vienas iš tų balgus? O tai tegu jis klausosi. Kas jeigu Kaunas? Klausosi. Tai tegu klausosi. Aš tai nenoriu, kad Kaunas. Grinai parašo, tai grinai ką aš parašau, aš parašau, ar tu juokauji, jis parašo, ko tu tikies, kad tu turėtum nesimokyti ir gal gerą pažymį, seka tikas į gimnaziją. Aš nusivyliau šitą istoriją, aš galvoju, jį buvo žiauriai beis, kad jį parašė, kad ką iš nevykėliai tipo... Bet buvo tiesiog atvirkščiai, jį nebuvo beis, jį buvo cringe. Bet jį tiesiog buvo cringe pasirodė. Jį buvo cringe. Jį buvo tokia centrinė, tu neįsivaizduoji, eiktus. Ir dabar, man atrodo, jį dabar modeliuoja. Gerai, sveikinu. Jį modeliuoja, bet taip, man atrodo, jį Instagram'e modeliuoja. Tai ne esmė, svarbu, kad užsiema kažko. Svarbu, kad ne istorija mokosi namie. Jo, bet eiktus, aš taip mane sunervino tą kartą, aš toks buvau klausykas. Kur aš patekau? Kas čia per žmonės? Aš turiu irgi gerą istoriją. Aš kai buvo stojimieji, aš galvoju, žinai, įstos normalų žmonės. Galiu trumpą istoriją apie VDG, ką aš girdėjau jau po išėjimo. Skelk. Mūsų ir tavo. Kad čia lygtis antram kursui buvo, tai prieš metus. Aha. Ne, 2 metus jau beveik. Wow. Yeah. Gal mažiau. Man atrodo, šiek Andrew Tate išpopuliarėjo, ne? Okay. Ir vienas VDG studentas, mokytas, tas moksleivis nusprendė įstoti tą Hustlers University, kur yra Andrew Tate sukurtas. Ir jis ten perėjo visą kursą, jau žinai, pasirašė būti realiai antruoju Andrew Tate'u ir jis atėjo į VDG persirengęs kaip Andrew Tate, nusikirpęs plaukus, man atrodo, su akiniais ir jis tokias pat manieras dar kaip Andrew Tate ėjo per koridorių visiems ir su visais taip elgėsi kaip, kaip tas tikrasis, žinai, Andrew Tate. Ne, bet ten buvo parodija. Ten buvo kaip parodija, bet aš nežinau, ar ten buvo iš tikrųjų parodija. Mano čia turėjo būti. Čia VDG, čia skamba kaip parodija. Gal ir parodija, gal jis iš tikrųjų rimtai taip žiūrėjo, no idea, bet jis buvo žiauriai juokinga ir ten yra toks klipas. Kokį aš mačiau? Andrew Tate visas VDG. Man parodė kursiokas, kuris irgi buvo VDG. Tai, kad ten tokie dalykai vyksta, tai aš galvoju, gerai, kad tu spėjai laiku išeidžinai iš to.
Tai žinot, ką dabar Aš jau būtų jokinga pamatyti. Ten dabar įeiti yra kaip į oro uostą turi įeiti. Ten yra taip pat tie tokie kaip vartai tie tokie, kur tu turi pasukti juos. Ir kad juos į atvertų turi savo kortelę praskanuoti. Pas mus progimnazijai tą patį įrengė. Ir aš toks, kas čia daro? Žinai, aš šiaip visai gerai. Nes į sistemą tas dalykas įrašo, ar tu atėjai laiku į pamokas. Jis automatiškai pažymi, ar tu vėlavai į pirmą pamoką savo, ar tu iš vis atėjai. Ir jis taip pat pažymi, kada tu išėjai ir jis tave neišleidžia anksčiau nei tau baigęs pamokas. Nu, šiaip tai čia gerai, Jo, čia gera sistema iš tikrųjų, bet dabar aš galvoju, kad apie tą langą, kurį tu pasakai, kad to lango vertė tikriausiai pakilo ten kosmiškai, žinai, dabar visi pro tą langą. Kosmiškai. Nes dabar jeigu tu išeini per pertrauką ar kur, o kadangi negalima, kaip suprantu, jeigu nepanakina šitą... Ne, gali išeiti per pertrauką, gali suskanuoti per pertrauką išeiti. Ai, tai jeigu negalėtum, tai tada realiai visi per langą eitų. Ja, bet labai mato, nes tave turi išleisti budėtojas. O budėtoja, jeigu tu ten eini su striukio kuprinė, tai paprašys, kad tu parodytum savo tvarkaraštį. Ir tau baigės. Bet tada žmonės su photoshopina tiesiog savo tvarkaraščius. Arba reikia atleidimo popierinio, kad tau duotų. Aš turiu istoriją, aš važiuoju. Žodžiu, buvo fizikos A kursas. Okay. Man tai reiškia... Fizikos A? Fizikos A. Taip pas... Šiuš. Okay. Žodžiu, buvo fizikos A kursas. Aha. Man tai reiškia dažniausiai mir. Aš miegojau daug. Bet vieną kartą aš sau ramiai snaudžiu per fizikos A kursą. Ir įsivaizduok, aš sėdžiu daugmaž gale, ten šone, ir aš staiga girdžiu iš niekur. Tai ko tu dedi tą karalių, idiotas? Pasirodo. Centre, jeigu aš sėdžiu gale, tai centre, visiškam centre klasės, 4 suolai, sėdi 4 galiorkos, atsisukę priekinį į galą, ir jie visi ant telefonų žaidžia durnių. Oi, aš irgi šitą darydavau, bet tik tai nepersipamoką. Ir visi kiti dirba, mokosi fiziką, daro uždavinius. Ir tada tiesiog iš niekur, visiška tyla, visi dirba, įsitempia. Ir dar iš niekur pareina, ko tu dedi tą karalių, idiotas, tu normalią padėjai kortą. Taip rėkia per visą. Karalių ženskeras, realiai. Ir aš miegojau. Mokytoja irgi atsisuka, galiorka, tyliai, nu. Nes realiai mokytoja buvo tokia, kuris sakė, nu gerai, jeigu tu nesimokai, tai čia tavo problema. Ok, aš žinau dabar apie tu žinai, kurie beist mokytoja, beist. Ne, bet kita degaucija. Ta prasme, viena gera. Aš kitą nesimokiau. Aš tik pas vieną. Bet tipo, jeigu pas tą dabar, kur tu mokysi, tai jo, gera. Pas jį buvo gerai. Bet pas ją, jeigu tu tipo nieko nedarai, tada liuks. Tada aš nieko nedariau, man buvo puiku. Aš tiesiog išlaikydavau, arba neišlaikydavau, kontrolinius. Jo, ir dar dažnai pasakodavau apie šiaip gyvenimiškus reikalus, žinai, panašiai. Jis kartą sakė, jeigu jūs norite išsiaiškinti, kaip juda, ta prasme, trajektorija, objektas su vėjo pasipriešinimu, mes su kita klase paklausė, kaip bazuka šauna. Tai mes apskaičiavom tiesiog trajektoriją bazuko šovinio. Tiesiog visi skaičiuot. Jo, ne, visi bendrai, visiems buvo įdomu, tai jie pagal bazuko šovinį bandė, tipo, trajektoriją balistinę skaičiuoti. Buvo, ir aš tiesiog beist. Ir buvo tikriausiai balistinė kreivė, spėjau. Nu, turbūt, aš miegojau per pamokas, ko tu nori iš manęs? Aš iš to tvariu olimpiadas fizikos. Aš variau į vokiečių kalbos olimpiadas, kad aš gaučiau tiesiog savo diplomas ir paturama. Ok, aš jums galiu papasakoti apie savo. Aš jums papasakosiu? Šiaip trumpai pertraukti. Tu irgi fiziką turėjai, ne? Jo, turiu fiziką. Tai mes visi fiziką. Mes visi turėjom fiziką. Aš galiu relatinti, taip žiauriai. Jo. Ar tikrai gali pasimėgoju per pamoką? Aš išlaikiau fizikos egzaminą. Okay. Aš neišlaikiau jo gerai. Aš gavau manegis kem. Aš gavau. Ką? Tu varydavai olimpiadas, sen. Aš žiauriai. Fizikos egzas buvo pačiam vidury. Aš jau buvau visiškai išsekęs, aš nieko nebeatsiminiau. Na gerai, excuses. Aš išlaikiau su Solid 29. Aš tai atsimenu, kaip aš tipo niekada nesimokydavau fizikos, visą laiką gaudavau 5 iš kolių, egzaminų, žinau. Kontrolė. Studentam, žinai, būna taip. Mes studentai jau. Per atsiskaitimus, tiesiog atsiskaitimai. Per atskaitimus gaudavau 5 arba 6, žinai, pikas buvo 7, jau jausdavausi gerai, žinai, jeigu gaudavau 7 ar 8. Ir tipo, liko, man atrodo, mėnesius iki valstybinio egzamino, ten iki pradžios valstybinio egzamino, tai aš nusprendžiau patryhardinti ant fizikos šiek tiek. Tai aš 2 gal savaitės ar 3 tiesiog kiekvieną dieną varydavau į mokyklą mokytis fizikos. Okay. Mes atvarydavom keliesi ten,
pasimokytom kokias 4 valandas, nežinau, kažkur 4-5 valandas fizikos. Ir varytom pavalgyti, žinai, tam pačiulint ir tada namo įskristom. Ir kitą dieną tą patį realiai. Čia šiaip skamba žiūri linksmai. Ir būdavo, žinai, nedaug žmonių, gal kokie 5-6 max, kiek atsimenu. Ir ten, tipo, mokyti The Goat, sakau, yra. Mums padeda ten, žinai, pašnekas, papazarina. O žys. Ir tiesiog būdavo gan linksmai ir dar taip gerai išmokau gan daug dalykų. Tai realiai išmokau ten daugiau negu per tuos 2 metus, kai turėjau fizikos A kursą. Ir tada nuvariau egzaminą ir visai normaliai išlaikiau skaičių. Man atrodo, gavau 7-4 ar kažkas tokio. Čia tik parodo, kad kai tu mokaisi kai tu įdedi darbą, tai... Jo, ir be to mokykloje, man atrodo, tik parodo, kad tempas yra pakankamai toks negreitas. Palyginus su universitetu. Universitete viską moko greitai. Tu daug informacijos... Tarsi tu išmokai per vieną kursą tiek pat, kiek per 2 metus, kokius jaučiu. Tarsi tiek pat informacijos patikė. Bet skirtumas yra, kad universitete yra labai konkreti informacija vienos ryties, o ne tai, kad per visas rytis tai tau... Tai ten daugiau dalykų ir tiesiog 10 dalykų tu realiai mokais. Ir kai tu mokais fiziką mokykloje, tu eini visą fiziką. Tu eini molekulinę, tu viską palieti iš paviršiaus labai. Bet tu eini viską. Tu viską vos palieti. Viską paviršiaus. Molekulinė, termo... ten branduolinė, eini ten, žodžiu, mechanika, elektronika, o kai tu eini jau universitete, tai tu jau žiauriai, ta prasme, koncentruotai jau eini. Ja. Nu, bet ten mokyklai, kaip sakė, ten tiesiog paviršutiniški dalykai. Fizika, matematika, ten biologija, ten realiai tiesiog... Matematika nieko nesusiję. Prasme, matematika, tu ten ateini į... Ten yra skaičiavimo. Tada tiesiog... pasirodo, yra kompleksiniai skaičiai. O girdėt apie I. Matricos, kas tos matricos? Ateini matematikos, tada šitą paskaitas universitetas toks pala. Vai. Man visą gyvenimą melavo. Aš mokiausi skaičiuoti ir dabar iš manęs nori, kad aš matematiką užsiimčiau. Tu parašyt turiu, ką čia daryti, nesuprantu. Aš turėjau paskaičiuosiu skaičiai. Kažkaip paraidės. Aš realiai turiu... Kodėl čia yra kringelis? Aš galiu pasakyti blogiausią matematikos sritį. Absoliučiai. Kombinatorika. O, gerai. Kombinatorika yra easy shit. Easy shit, Ne, tarsi kombinatorika į mokyklos dalykai realiai. Ne, kombinatorika, bet aš kalbu apie tą universitete, kombinatorikas, statistika. Kiek mes suremti ten realiai lengviausi dalykai. Statistika irgi buvo gan... Ko, aš noriu tada pas savo mokytis, kur ten tu tikimybės mokysi taip lengvai. Aš ten su... Aš nežinau, ką jūs ten mokėtės. Pasidaryk algoritmą, kuris už tave spręs. Mes tą ir darydavom, nes mes negalėjom patys skaičiuoti. Nu gerai, šiaip meluoju, tikimybė teorija buvo gan sunkus dalykas, dabar prisiminiau. Nebereikalo finansų ministerija nesveikus pinigus moka tiem, kas moka. Ne, bet Ignas blogai pasakė, kombinatorika, bet... Kombinatorika teorija? Nu, man kombinatorika yra tikimybė teorija. Ne, tikimybė teorija yra fucking pain in the ass. Aš tas jau, kombinatorika yra tik dalis ant tikimybė teorijos. O kuo skiriasi ta kombinatorika nuo tikimybė teorijos? Tu jam paaiškink. Aš net nenoriu pradėti. Ten tiesiog yra tokie užrašai, kur tu skaitai ir nesupranti, tau reikia 10 kartų perskaityti, kad suprastum. Ir dar va tikimybė teorija, aš čia pasakojau šiandien anksčiau, kad ten buvo egzaminas iš tikimybė teorijos, kur mums reikėjo išmokti įrodymus. Ten buvo gal 20 įrodymų kokių. Ir reikėjo atmintinai, sako, mokėti ir prašyti. Čia realiai vienintelis kursas, kur aš mokiausi tipo teorijos įrodymų, žinai, nes visur kitur tiesiog... Yra išsivedė. Žinai, yra knygos teorijos, bet tu neatsiverti. Pas mus buvo taip blogai, kad pas mus yra toks vyrukas, jo vardas yra Benas, kuris kūrė špargalkos ir konspektus. Ir jis yra jau senai baigęs universitetą, bet jo vardas yra Kaunas. Ant Facebook'o. Ir jeigu jį prisidėtų, tai jam gali parašyti, ir jis, pavyzdžiui, aš atsiųsiu Excelį, kur yra visi formulės, kur suskaičiuoja visus ten šitų užduočių sprendimus. Arba ten, pavyzdžiui, mes turim konspektus, arba aš turiu egzaminus visus. Mes turim. Čia yra ta legenda, kur aš žiauriai kietai man skambėjo, kad, tipo, jeigu būtų kokiame šitame filme, kad tu ateini, pavyzdžiui, į tualetą mokykloje ir tu toks, okay, nu, už 5 eurus parduok man atsakymas šito testo. Mes turim panašiai šitą filosofijos fakultete. Buvo puslapis, dabar jį susiekė. Anksčiau buvo, kur buvo tiesiog serveris
į kurį kėlė bet ką, tipo knygas, egzaminus, konspektus, ten rašto darbus, viską kėlė. Ir tiesiog kiekvieną kartą šitie koordinatoriai duodavo pirmam kursui filosofijos fakultete, davė prisijungimo duomenis. Ir ten iš esmės buvo open source, visi galėjo downloadint, visi galėjo kelt ar išimt. Ir tiesiog viską kėlė. Ir kažkoks pirmakursis tikriausiai... Pakaziolina. Aš nežinau, ką tai reiškia, bet faktas, kad jeigu dabar įsivedi tą website, tau išmeta didžiulį tą stop ženklą, sako, čia yra... nuosavybės teisę ten pažeidžiantis dalykas, nes negalima kelti, čia blogai. Bet yra žmonių, kurie buvo viską parsisiuntę iš ten, prasme, visą puslapį, kas buvo. Tai tu gali pas juos, man reikia konspekto ir egzamino klausimų, va šitą dalyką permes man. O mes turime Google Drive, mes turime Google Drive su visais šitais dalykais. Geras. Vadinasi PS1 čempionai. O, neblogai. Užkoduota toks. Slapyvardis. Ne, tai PS1 yra programos sistema per Ne, čia yra PlayStation 1. PlayStation 1, Jūs žaidžiat. Computer Science. Bet ten gali Ratchet & Clank atsisiųsti. Gali Ratchet & Clank atsisiųsti, daužytis per čempionatą. Jo. Universitete žmonės, ta prasme, išmoksti bendrystės. Aš sakau, aš kiekvieną sesiją, prieš kiekvieną sesiją, aš nueinu pas keli žmonės, atsitiktinai kursiu, aš sakau, gali man permest savo šito dalyko konspektą. Nueini pas kitą, turi konspektą šito dalyko ir taip susirinki konspektus. Ir tada tu juos persiskaitai, ir tada tu persikonspektuoji savo, ir tada tu eini laikyti egzaminą. Ir būna ramu. Ir tiesiog turi kauliuką, žinai, toks, gerai, dendai 20, 15. Čia yra Ezikelis, varom pas Ezikelį. Jo, ne, aišku, turi žinot, kurie žmonės, tu stebi visą kursą, tu stebi, kas normaliai konspektuojasi. Aš manau, tu turi ir listą, žinai, žmonių, kurie turi geriausius konspektus. Jo, tai tu žiūri, tu per paskaitas, tu stebi, kas daug rašosi, kas pabraukinė, kas pažymi tekstą. Kas ten gražias daro, tipografikas. Žinai, dar su flomasteriai, žinai, pažymi tos armiausios žodžius, žinai. Aš matydavau savo gimnazijoje, kurie turėjo biologiją A lygį, kaip jie konspektuodavos. Tu ten pasižiūri ir jie ten, pavyzdžiui, skeletą nusibraižė. Tas skeletas atrodo kaip Da Vinci paveikslas. Jo, biologija, tipo... spėjai. Kas mokėsi biologiją mokykloje, buvo realiai... Jie buvo... Mūsų buvo labai geros biologijos. Jie buvo psichopatai. Jie tokie, tai čia aš... Tai kokie... Ką jūs mokėte šitam? Aš turiu išmokti 150 kalų pavadinimus lietuviškai ir lotyniškai. Jo, bet čia mokykloje dar tiek nebuvo. Buvo. Arba reikia 80 romanų ir toks sako, koks čia romo? Tai čia bicepsas. Ne, čia yra dvigalvis rankos romuo. Ne, čia yra dvikalvė kojinė. Spektru, gal tokia pasaka, čia iš tikrųjų tu suklydai su savo bicepsu. Ta prasme, jie gali... Iš tiesų... Actually. Iš tikrųjų. Dėl manęs ten gali Hario Poterio burtus sakyti. Čia gerai pasakai, biologai buvo tokie labiausiai tryharderiai, o informatikai buvo tie, kurie gyveno tiesiog informatikai. Eik tu savo, mūsų informatikos Aš tai ne, aš žinai, ką aš gyvenu, aš Warframe'u gyvenu tuo metu. Mūsų informatikos mokytojas buvo beis. Jis net nebuvo beis, jis buvo jokingas. Jis buvo vienas iš tų dviejų, kur buvo jokingas, bet ne dėl to, kad jis sakė jokingas, bet dėl to, kad tiesiog jis buvo. Aš sėdėdavau gale ir aš galėdavau... Aš pridėsiu tada paskui vieną istoriją. Jo, aš prasitardavau. Vos žodį. Būdavo, vaikinai gale dirbam, užsukam Ford cikliuką. Jis laiką padavo. Ford cikliuką sukam. Kiekvieną paskaitą tu išgirsdavai bent kartą. Sukam cikliukus. Čia važagamimas visiškas būdavo. Sukam cikliukus, sukam Ford cikliuką. Jis teisingai sako, nes Ford cikliukas yra kodo pagrindas visas. Taip. Ir kiekvieną kartą sukam Ford cikliuką, sukam. Vyrai gale dirbam. Ir toks fainas, tiesiog toks asumuo. Žinai ką, prieidam prie, kaip čia, Kazio istorijos, kad buvo vieną kartą fizikos pamokam ir nebuvo mokytas, tai jis pavadavo mūsų fizikos mokytą. Ir jis atėjo, jis sako, tai jūs mokytą dabar serga ar kažką tokio, aš jums paduosiu, tai kiek jūs bitcoino turi? Ir kažkas man pasako, aš turiu 0,2 ir kiek ten. Ar 0,02, sako, visai neblogai, ja. Jis pirmą kampą klausimus, kiek bitcoino turit? Jis buvo tokia asmenybė, aš programavimą lankiau šitos 2 metus. Tu turėjai lygį, ar ne?
Jo, lygiai programavimą, aš laikiau egzaminą informatikos. Ir tada tiesiog kiekvieną paską, juokingiausias žmogus tiesiog. Ne todėl, kad jis bando būti juokingas, bet dėl to, kad jis yra asmenybė. Jis natūraliai juokingas. Natūraliai. Ir jis tada, kai jis eidavo padėti, jis realiai pas kiekvieną ateidavo, pasižiūrėdavo tavo kodą, paaiškino. Ir tada ateidavo pas mane ir sako, tu čia prisuks cikliukų. Prisuk cikliukų. Aš toks, suko cikliukus, smoktojau. Por cikliuką. Ai, kapitonė. Ai. Mes kartais juokaudom, kad jis mokyklos kompiuterių mainina kažką ten. Gali būti. Por cikliukus. Realiai gali būti, kai Codeblocks'as tavo nebepaneša kompas, tai Codeblocks'ą, tada tu jau mastai. Jis tiesiog rusiškus videos prasideda savo ar kažką tokio. Iš vis irgi gerai, mes ten kartą irgi su tuo, kuris šalia šnekėjo. Ne, ką aš šneku? Su tuo, kuris šalia sėdėjo. Jis nebuvo, aš net nežinau, iš kokios klasės. Aš nežinau, iš kokios klasės jis buvo, aš nežinau, kas jis toks. Čia tas geriausias dalykas, kad nepažįstu žmogaus, bet mes su juo visada bazarėm per bendrus tą dalykus pamoką. bazavimės. Ir kažkada aš jį edinau per LOL'ą ir mes pažaidėm. Ir bent 2 metus, kai aš jau baigiau mokyklą, kai aš būdavau online LOL'e, pareidavo tiesiog message'us man. Šitą, tylos gale vyrai dirbam. Arba pareidavo, Ford cikliuką sugam. Pareidavo tokie message'ai. Ok, mes turėjom Plėtakį Ai, Plėtakį turėjom geriausią informatikos mokytoją. Jis jo pavardė buvo... Kaunas. Jis buvo žiauriai geras mokytojas. Tu turėjai, pas ką tu turėjai informatiką, matai? Pas mokytoją ar mokytoją? Ne, man atrodo, pas bičią buvo. Pas bičią? Kaunas. Ok, tai tu žinosi apie ką aš kalbu. Ok, jis visų pirma, jis buvo... Duok dar aprašą žmogaus, kad visi žinotų, apie ką tu šneki. Blondinas, ne, lygdis. Jo. Jis buvo, jis buvo labai žiauriai aukštas ir jis buvo normalus programuotojas, ne? Ir jis ateina ir jis toks sako, ok, tai tokia sistema. Jūs dabar, kai dirbsite, jūs rinksite taškelius, kažkokius iš užduotis, jeigu aš jums duosiu. Ir jūs tos taškus galite iškeisti į kažkokius dalykus. Prizus. Tai, pavyzdžiui, už 500 taškų ten gauni, jeigu atsineši diską, gauni įvairių programų rinkinį. Tada už 1000 jis iškeps pyragą visiems. Ai, ne? Taip. Ir ten būdavo, kad, pavyzdžiui, už kažkiek ten išleidžia 5 minutėm iš pamokos anksčiau. Už kažkiek ten laisva pamoka būna. Plema, tu gali užstekinti 5 minučių tiesiog. Bet ten būdavo žiauriai sunku, jis neduodavo, jis nebūdavo, kad tu toks, padarai, duosiu 500 taškų, ne, jis duodavo kokius duosiu 50. Tai daug užduočių. Ir visi sakydavo, kad reikia mestis, reikėdavo mestis. Ir mes sakiau, mes pyragos susimesim. Ir vieną dalyką, ką jis darydavo gale, jis duodavo užduotį kažkokį įdomią. Ir tu turėdavo, jeigu jis pesdavo, gaudavo į taškų iki kitos užduoties. Tai, pavyzdžiui, vieną kartą jis parodė video, kuris buvo toks, kad eina video. Ir jis sakė, kai vietomis ten, pavyzdžiui, sustodavo, ten video rodė kažkokio psichologo toks kaip interviu. Ir sako, pasirinkit, ten jis kalba ir sako, pasirinkite vieną iš šitų 5 plokštelių ant žemės. Ir mes atimsime tas, kurius nepasirinkote. Ir tada jis supasudavo video ir pasakydavo, kurią jūs renkatės. Ir jis tada mes pasirinkdavom, jis paleisdavo video ir tada kaip tik tą, kurią mes pasirinkdavom, palikdavo. Arba būdavo, kad 6 formelės irgi pasirinka ir pasako, manau, kad šitą pasirinkot. Ir mes sakiau, kaip jūs žinot, ką mes pasirinkom šią video? Ir tada jis toks, kokia paslaptis šitą video? Tipo, kaip jis veikia? Ir po to, kai įsiaiškinome, mes tokie, dėl to, kad kai priklauso, kai susipausina, nuo kurio vietoje ekrano paspaudė, pagal tą paleidžia kitaip. Tai buvo žiauriai daug tokių mažų užduotėlių. Mes GeoGuessr žaidėm. Ir taip gaudom taškų pagal mūsų artumą. GeoGuessr čia buvo dar 6 metus ar kiek? Kokius 6? Žinai, kiek metai jau čia buvo? Nu, 8, pala. Prieš 12 kokių. Nu jau, žinok sensti. Tu žinai, kad tu vien tik dabar esi jau 8 metus. Informatiką mes tik tai nuo 5 klasės turėjom. Ne. Taip. Ne. O nuo 9? Nuo daug anksčiau. Nors gal. Mes kai pradinę, tipo 4 klases baigiam, tada tik tai. Nors gal. Žodžiu. Ir jis turėjo žiauriai daug tokių, jis ten buvo su kortom triukų darė, ir tipo įsiaiškinti reikėjo, kaip kortų triukus darė, arba jis ten tokius galvos, jis, pavyzdžiui, pastatydavo monetas ir sakydavo, padarykite, kad šitos monetos ten kažkaip kitaip apsikeistų, kaip jūs padarytumėt.
kad apsisuktų ten, pavyzdžiui, monetų trikampis ar dar kažkas. Ir kas įsiaiškindavo, tas ten gaudavo taškus. Ir ten būdavo, tipo, toks, žmonės aiškinas, kaip čia, koks metodas, kaip čia padarom. Tiesiog susibūrė, kad tą tortą. Jo, aš buvo žiūri. Mes negavom tortą, bet buvo žiūri faina. Mes lietutį žaidžiam per pamokas, buvo žiūri faina. Tai jis tiesiog žaidžiavo tokius dalykus, kurie nebūdavo labai susijęs. Ne, mes po to užsiėmėm, Logomotion užsiėmėm, Paint'u užsiėmėm. Informatika, Word'u, Excel'u, robotukais. Buvo faina. Aš dabar atsimenu, kai tu pasakėjai. Jis Google Glass parodė. Ką aš neturėjau šitų mokyto, nes aš girdėjau iš kitų tik taip iš šitus dalykus. Man atrodo, aš buvau pas kitą, pas moterį. Yeah. Pas mus progimnazijos irgi labai fainas buvo informatikos mokytas, toks jaunas. Ir, ką mes ten mokytumės, ten PowerPoint, Excel, tokius dalykus, ne? Tai būdavo, pavyzdžiui, kaip jis mokyto, buvo labai visada tas pats principas. Jis, pavyzdžiui, per Excel duodavo užduotį, kad tau reikėjo, pavyzdžiui, skaičių sekas surašyti lentelę, ne? Kurios ten būtų sekos. Ir tada, mes ten po vieną skaičių rašydavom visą pamoką, kad užduotį. Ir tada jis sakė, gerai. Ir tada likdavo kokios 5 minutės iki pamokos galo. Jis sakė, gerai, kas dabar gali padaryti šitą užduotį, kas iš esmės tas pats, per likusias 5 minutės. Tas gaus 10. Niekam nepaeina. Nes be šansų, nes ta užduotis, kai tu manualiai kiekvieną skaičių įvedinėjai, tu ten užtrunki begalę laiko. Ir tada jis sakė, aš jums kitą savaitę parodysiu. Kitą savaitę ateina, čiuvas tiesiog paima tą, kur tu paimi krašto langelio, nutempi ir viską pats padaro. Ir jis padaro užduotį per 20 sekundžių. Ir mes tokie, tu juokauji? Čia informatika jau. Čia yra tu turi įrankius, kurie tau padeda dirbti efektyviau? Nei ant popieriaus? Ir mes visi tokie, ir tavo išlikdavo tokie dalykai. Bet čia taip skaudu buvo klausyti, kad jūs manualiai tiesiog viskas. Jo, kai man tą parodė, aš negaliu patikėti. Aišku, Excelis kartais būna, kad January, February, Manuary, Marchuary. Ne, tokių man nebuvo. Ne, būna, kur ten skaičiai kokie, pavyzdžiui, 0,1 ir tada 0,1. Kai tau reikia skaičių formatą. Ir tada tiesiog kažkodėl data tampa, žinai. Kai tau skaičių formatą reikia keisti formatą langelio, eiktų savo, aš nesuprantu, jis tiesiog kovoja prieš mane tą Excelį. Oi, nepradėkim su datos formatas. Žinai, kas ironiška, aš dabar Excelį programuoju. Tai nieko, aš dirbu su labai Exceliu. gera programa. Bet aš sakau, tas metodas mokymo, kad jis tau duoda problemą, kurios tu nesugebi veikti ir jis tada tau parodo, kaip tu gali teisingai ją įveikti, dar su tokiu motivacija. Jo, jis tau parodo, kuo tai yra naudinga. Kuo tai yra naudinga, nes tad visą savaitę toks pastai, galėjau 10 gal for free. Nes tu kentėjai. Gali viską žymiai lengviau padaryti ir greičiau. Išmoko tą esu, žinai, gali viską padaryti savo gyvenime lengviau, jeigu Ar tu atsimeni? Kaunas. Taip, aš norėjau vieną dalyką apie Excelį greit padaryti, papasakot, kad nežinau, ar jūs matėte, gal toks video yra, kur per Excelį žmogus padarė tiesiog video tos dainos. Never Gonna Give You Up? Ne, man atrodo, kad šitą, bet Bad Apple, man atrodo, jis gali per Excelį. Yra toks dalykas, kad Bad Apple realiai, bet per visus mediumus jie kūrė. Buvo per, nes dabar per R-Place'ą, toks yra dalykas, Reddit'ą, kur ten bet koks žmogus gali vieną pikselį įdėti, ten labai didelis toks skanvas, yra daug pikselių. Tai žmonės susibūrė ir padarė tiesiog video. Per kažkiek ten 3 dienas, man atrodo, visą video parodo. Tai vat šitą norėjau pasakyti, kad per Excelį gali viską realiai padaryti. Jo, čia tas pats, kas yra. Tiesiog ten nėra taip patogu. Čia taip pat kaip Doomą bando visų įmanomų dalykų paleisti. Jo, ir Doomas irgi buvo. Jie paleido Doomą ant neštumo testavimo to įrankio. Ir ant to mažiuko langelio nežinau kažkaip. Yra žmonių, kurie moka koduoti. Suprogramuoja žmonės. Neįsivaizduoju, kaip... Aš noriu papasakoti apie Kaunas. Mes turėjom tokį istorijos mokymą. Kaunas. Aš noriu trumpam įsitart. Mano visi per gyvenimą istorijos mokytojai, kuriuos aš turėjau, buvo based. Gal geriau apie Grinį kalbam, žinai, Grinį. Grinį. Ja, Grinis. Grinis. Ja. Grinis? Ja, Grinis. Šiaip, kai Ignas keičia vardus, jis tiesiog B priekyje prideda. Tiesiog Kaunas. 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 Dark Souls 2. Taip pakalbam. Turėsi iškirti dabar tos pradinius variantus. O ne. Jau tu turėsi uždėti...
Turėsi uždėti dabar šitą cenzuravimą, kai aš sakau Dark Souls 2. Ja, Dark Souls 2. Pasakyk vietoj Tranavičius. Arba Kaunas. Na, gerai, gali papasakoti apie jį. Bro, tai mes... Brachanavičius. Brachanavičius, ne? Navičius. Braunavičius. Žodžiu, Braunavičius, jis mane sutraumavo. Istorijos mokytas. Nes buvo, kas buvo. Aš ateinu į pirmą pamoką. Į antrą pamoką. Matai pasidėjo 5 klasį nuojas mokytas. Aš toks sakė, istorija. Myli istorija. Istorija žiūri, faina. Ateina mokytas. Įsitraukė, nu tai užvečiam knygas, darome 5 klausimėlių testuką. Aš toks. Bet ar tik antra pamoka? Palauk. Negali būti, ne. Ir aš einu per 5 lygius grifo. Tiesiog per 5 minutės. Aš toks. Negali būti. Nu, čia nesąmonė. Ir tada aš pradėjau pykt, kai jis man duoda, pradėjo klausimus. Aš kas čia per kažkoks pirat tortas atėjo? Ką jis čia man... Kas čia daros? Ir tada... Aš atsimenu. Ir aš toks buvau, ir aš buvau toks nusivylęs. Ir aš gavau man regis 3. Bet jeigu tau pirmas pamokas, o dar pažymių nerašo. Rašė. Tai antra pamokas, ne? Antra, bet kai aš ėjau į 5, tai dar buvo ta taisyklė, kad pirmą mėnesį 5 klasės tau vis dar nerašo. Ne, čia buvo 7 klasė. Ai. Jis sakė 5 klasė. Tu sakei 5 klasė, aš toks. Galėsi susidėtum, kad 7 klasė. Ne, aš nieko neditinsiu. Žodžiu, 7 klasė, atsiprašau, nes nuo 5-6 buvo kitas mokytas, kuris buvo žiauri based. Šitas irgi buvo based, bet jis tiesiog traumavo piešimas. Tai ir po to jis ką padarė, jis kiekvieną savaitę per kiekvieną pamoką darydavo patestą 5 klausimų. O tu pasakojai. Kiekvieną kartą. Čia realiai kaip tas dalykas, kur 3 dalykai yra garantuoti gyvenime. Mirtis, mokesčiai ir tada... Kaunas. Saduosi tasuką per istorijos. Vėl turėsi Kauną įkirpt. Vėl pasakei vardą, reikės Kauną įkirpt dabar. Bet didžiausia trauma čia ir buvo, kad tu ateini, žinai, iš vasaros, pamiršęs visai apie tą testuką ir kiekvieną paskaitą, tiksliau pamoką buvo šitas testukas. Jo. Ir tu tiesiog ateidai kartais dieną, nu žinai, visai ten užmiršęs, kažką ten, nežinau, geiminai visą dieną vakar, kažką tokio, ir ten buvai atsijungęs ir tada ateini ir bum. Prisimeni, kad testuką reikia. 5 minutės liko iki pamokos ir ten bėti per tos 20 puslapius. Per laikas vadovėlis, toks, kokios sąlygos, Trebušė, Riteris, Vasalas, judam. Mindaugas buvo Skirgaila. Bet žinai, tu negali gailėtis net. Aš atsimenu, kai buvo su tavim. Atsiversdavai vadovėlį ir tu rašydavai nuo vadovėlį atsakymus. Aš tą norėjau pasakyti. Mes po to, aš tada toks pagalvojau, o kas jeigu aš pastebėjau, aš stebėjau mokytoją. Ir aš turėjau draugą tokį... Bubenas. Koks jo vardas? Ignai, koks jo vardas? Pasakyk. Pasakyk, koks jo vardas? Ignai, šnekėk su manim. Ignai, kvepuok, koks jo vardas? Ignai. The bass guy. The numbers, Mason, the numbers. Tiesiog įsivaizduok. Pala. Ignai, koks jo vardas? Žmogus kapo negali prisiminti. Tu negali slėptis, mes žinome, kur tu gyveni. Jis rengėsi marškinės. Mes savo darom jau panašiai rinksiu. Reikia antros. Tai, mano draug. Mane intereguoja. Tai jo vardas. Koks jo vardas? Jis negali pasakyti vardą, jam tiesiog... Man užblokavo. Ką? Man užblokavo jo vardą. Tu neatsimeni jo vardą? Ne, aš atsimenu jo vardą. Pasakyk. Man jis apie tokį kingą. Koks jo vardas, Ignai? Tiesiog paprastas vardas žmogaus. Tai Babenas. Tai aš dariau toks. Aš tai žinau, aš jau laukiu šitą. Double B, jis Gerai pasakyti. Nu tai kas buvo per istorijos pamoką? Bubenas. Ką jūs ten darydavot, papasakok? Aš negaliu. Aš mirštu. Matai. Oi, tiesiog. Aš negaliu. Gerai, tęsk. Ką Bebeno sakė? Ką su Bebenu darėjai? Aš noriu žinot, ką tu darėjai per istorijos pamoką su Bebenu. Boner challenge. Ne Boner, Bibi Boner.
Baby Boner. Baby Boner challenges. Pasidės vadovėlį ant Bonerio. Jie pasidėda vadovėlius, kad nematytum aktos Bonerį. Ką tu ten vyki po stalu? Aš skaitau vadovėlį per kontrolinį. Jūs su Benu. Okay, su Babenu. Okay, aš stebėjau. Kaunas. Aš stebėjau Vėl Kaunas. Vėl Kaunas. Aš stebėjau Brachanavičių. Aš pastebėjau, kad visą laiką jis darydavo klausimus. Ką jis darydavo? Jis versdavo vadovėlį ir iš karto sugalvodavo klausimą vietoj. Jis neturėjo pasiruošti, jis tik paeidavo toks, kas buvo vasalas? Man patinka šitie mokytojai, kurie tiesiog eina per klasę ar dėstė per auditoriją ir tokie, realiai mūsų buvo vienas egzaminas, tiesiog eina jis toks, gerai, pirmas klausimas. Gerai, ar jums patiko skaityti akvinėti ar ne? Jūs tokia, ne. Gerai, tada aš jau neužduosiu klausimą. Jis toliau toks eina mąsto. Gerai, tai jūs man rašote iš Makiavelio ir tada užduoda klausimą ir dabar aš antrą galvosiu, jūs galite pradėti rašyti. Tokie, gerai, tęsk, soriks. Ir aš jį stebėjau, jis vis laik skaitydavo vadovėlį, jis nieko nežiūrėdavo. Mano planas, mano strategija. Aš sėdu prie Babeno. Ir mes, Babenas ir aš sėdime prieš paskutiniai eiliai. O. Ir mūsų sustoja kaip tik toks masyvesnis vyrukas toksai. Toksai Kaunas. Dark Souls 2. Naming conventionas kažkaip tai neveikia, kad užslėpti žmonių identitetą. Bet būtų jokinga iš tikrųjų. Tu skaitam Babenas, nes pas mus buvo 2 Benai. Buvo Babenas ir Babenas. Tai savo. Aš realiai pradėjau dūsti. Tiesiog būtų dar vienas toks kartas, kai Jūnas tiesiog 3 minutės jokas, negali pasakyti vieną vardą žmogaus. Jeigu prisimint. Tu savo. Tai, žodžiu, Babenas, ane? Baigis tarė. Babenas. Ir aš žiūriu, ir aš galvoju, ir aš žiūriu, kad jis ima, ir aš galvoju, Babenai, kaip darom? Tiesiog atsivers tą puslapį, kur yra skyrius, įkišk matlankį, kad jis būtų, ir tiesiog užvers. Kai jis padės skaityti, tiesiog atsivers knygą. Nes jis nevaikšto per klasę, kur visi rašo, jis toks, pabandom. Tai aš toks galvoju, jeigu gausim blogą pažymį vieną, koks skirtumas? Įsitaisysiu visiems. Yra kokios per trimestrą yra kokios nejokiais 20 pamokų istorijos. Tai jeigu ten 2 gausi po kuolą, tai nepasako pabaigais. Tai jūs jau mineksinat visą būdą, kaip gauti geriausią pažymį. Ir jis nieko nevaikšto. Ir nejokiais kokias 10 pamokų iš eilės tas veikia. 10 pamokų iš eilės tas veikia. Aš tiesiog... Ar jūs pagavo, aš neatsimenu? Ne, niekad. Nes kiek ir nepamenu to, ja. Ne, mūsų niekad nepagavo. Mes tiesiog grinai ateidavo ir mes tiesiog tokie... Mes pradėjome kalbėti, mes atsiverčiam savo knygas ir tiesiog rašau. Ir kartais pradėjo eiti, aš tiesiog užverčiau knygas, net nepastebėjau. Ir mes tiesiog... Aš toks, kas ten? Dabar atras jam nerūpėdavo, ne tai, kad jis nepastebėdavo, iš tikrųjų. Čia kaip tas iš Naruto egzaminas, kur tiesiog testavo, kaip gerai žmonės nusirašinėt moka. Nu. Čia atsimė realiai mūsų auklėtai Kaunas. Yra sakęs. O gal ne. Kaunas. Ne, čia vardas. Jeigu jūs sugebat nusirašyti. Babiloną. Tasme, jeigu jūs sugebat nusirašyti ir jūsų nepagaunat, tai reiškia, jūs buvote verti tą pažymę, kurį gavot. Jo, mano močiutė iš vis sakė, realiai reikėtų pagal tai, kaip žmonės parašo kontrolinį ar egzaminą juos įvertinti, o tiesiog surinkti visų špargalkės ir pažiūrėti, kas geriausiai jas paruošė. Ir tiesiog pagal kokybę špargalkių, kaip tu sugebi sukonspektuoti informaciją į mažą kiekį vietos. O, tai realiai tu sugebi ant tokio mažo lapuko surašyti tiek daug informacijos. Ir tiek mažai žodžių svarbiausia. Jo. Ir glaustai ir dar aiškiai. Špargalkės ruoš buvome. Mes turėjom tokį klasioką Jokūbą. B. Jokūbą. Iš pavardės nesakau jau. B. Jokūbas buvo... Jokūbas, jo legacy yra tas, kad jis pabaigė visus metus tik 10. Tik 10. Oho. Net ne tai, kad vidurkis 10, nes vidurkis 10 dar yra įmanoma. Čia dar toks, jeigu pasistengia, gali gauti. Ir čia dar tavo prestižiniai mokyklai, sakyk. Ne, čia plėtarkiai. Čia buvo prestižiniai. Ja, prestižiniai. Ir jis gavo visus 10. Mokytojai jam buvo momentas, kai sako, aš tiesiog 10 įrašysiu, nes aš žinau, kad tu viską čia išmokai. Buvo toks momentas, Ne, B. Jokūbas buvo The Legends, iš tikrųjų. Jis buvo ir žiauriai protingas, ir žiauriai sikačialinęs. Sakyk, jie vardą, Ignai. Jokūbas?
Viso, Jo, aš pradedu dažniau. Buvo Jokūbas labai gerai mokėsi ir jis šiaip dar, atsimenu, jis labai dažnai sirgdavo. Ir vis tiek gaudavo Max pažymis. Ir jis namie tiesiog Tiesiog mokėsi. beisčiuos. Žiauriai. Tiesiog sukonstruotas kitų būdų, nei yra įprasta. Jis realiai, jis jau vedęs. Aš nežinau, ar tai sako už ar prieš. Tiesiog sveikinimai ir tiek. Ne, čia už 100%. Ar tu pažįsti žmoną? Ne, nepažįstu. Jo legenda buvo, kai mes su Matu, mes planavom dalyvauti ir šitas Harvardo universitetas organizuoja tokią dalyką, kaip renginį vadinasi Puzzle. Kai jis sukuria tokias vos ne 8 puzlės, tokias kaip Cikados stiliaus. Žinai, kas yra Cikada? Ta internetinė detektyvo tokio žaidimo, kur ten Cikada 3387. Ne. Okay, net neaiškink, tiesiog pasakok. Tokie loginiai uždaviniai. Loginiai labai uždaviniai, kur nėra pasakyta, ką tiksliai reikia padaryti. Tai tu suprasi iš vis, ką reikia padaryti. Išaiškinti. Labai abstraktus. Ir aš jam skambinu ir aš jis man neatsiliepia, aš jam skambinu per Messengerį, per visur. Ir tada, kai jis prisiskambina, sako, jo, sorry, aš skraidinau lėktuvą tuo metu. Sorry, aš užsiėmęs, aš laikau vairavimo teisės šitam Lufthansa Airbus'ai 2783. Grinai, ir aš toks. Ta prasme, viskas, aš esu nusivylimas gyvenime. Ta prasme, aš viskas, Aš lyginuosi į graikišką dievą ir aš nesuprantu, kodėl aš esu mirtingas. Grinai. Aš tiesiog pasakiau, kad aš esu už to geresnis, tik tai to nepasakydama, žinai. Nemanau, kad tokia buvo. Nežinau, pats tai ne. Aš galėjau pasakyti, soriuks buvau užsiėmęs, bet... Ne, bet jis ne tai, kad pasakė tą norėdamas, tiesiog taip pasakė tiesiog paprastą dalyką, bet gavosi, kad tiesiog pasakė, aš tą geresnis, žinai, smooth flex. Jo, jis tikriausiai ir buvo padorų žmogus. Ne, jis žiauriai. Ne, jis tiesiog pasakė, jis darė to. Jis žiauriai maladės. Bet šiaip mes sakėjomės. Turėjo būti malonus žmogus. Jis žiauriai inteligentiškas, žiauriai malonus, tiesiog normalus žiauriai žmogus. Puikus draugas. Biokubai, shoutouts. Jo, Biokubai, shout out. Jeigu tu klausai, malonu. Kitą kartą atsiliep, kai skambinsi mes. Nu, jeigu neskris, žinai. Jeigu neskirsi, žinai. Geriau, kad... Galbūt kitą kartą šitą Airplane modo neįsijungsim, mobilaus galės paimti. Kitą kartą podcast'ą darysim. Kitas svečias bus Biokubas. Jo, reikia pasikviesti. Man būtų prikola šiaip. Ne, bet čia buvo absurdiška, ta prasme, kai tas buvo, aš tiesiog susisiekėm ir tada mes einame iš to renginio ir aš žiūriu toks, turi žiedą, fainas žiedas, sako, jo, aš vedęs. Ką? Žmogus tiesiog speedrunina. Žmogus realiai tiesiog speedrunina visus achievements. Bet jis dar tokiu šaltu veidu. Jo, ir jis taip pasakė visiškai. Aš pagalvojau, kad jis pajuokavo ir tada Matas šalia. Ir Matas taip atsisuko ir aš pagalvojau. Ir Matas jokios reakcijos neturėjo. Aš toks, Matai, tu žinojai? Ir Matas toks, ne. Aš toks, what the fuck? Man grinai, tu žinai, kaip būna tas momentas, kai tiesiog tipo anime, kur tiesiog sudūžta ekranas. Kai tipo veikėjas gauna realizaciją ir jo veidas sudūžta. Čia būna per tą 777, būna tokių momentų. Jo, tai tiesiog aš toks... Tiesiog tas Indian editas, kur ten kamerą šiandien visokius būdas. Iš visų tiesiog, kiekvieno kampo turi po šotų. Ir tu matai tiesiog jo veidą, kaip pradeda srovėti prakaitas, kaip kibirą ant galvos būtų išpylęs kažką. Aš žiauriai gerą mečiau klipą iš kažkokio tailandietiško filmo ar serialą, ir ten tiesiog kažkoks scena, ir tipo, moteris įsitraukia pistoletą iš savo namuose, iš savo rankinės, ir tada ten yra, jos vyras pasiema, įsitraukia pistoletą irgi iš savo kelnių, tada ten ateina senukas, įsitraukia pistoletą iš savo lasdos kažkaip, tada ateina ten kažkokia kita dukra, įsitraukia pistoletą iš po pagalvės, tada ten ateina kažkokia fucking antra dukra, ten iš popierukų išsitraukia pistoletą, visi taip atstovi, pistoletas nukreipia vienas į kitą. Turi meksikiečių stand-off ar tada ir tailandietišką. Tailandietišką stand-off. Tailandiečiai, žinok, nežaidžia. 20 metų senutė išsitraukia pistoletą iš katės. Iš kojų tiesiog. Iš katės? Wow. Ne, katė išsitraukia. Katė išsitraukia iš močiutės. Žinai, kas juokingiausia, kai mes visą šitą pradėjome nuo to, kad koks buvo jūsų mėgstamiausias maistas. Jo.
Blemba, kažkaip nuklydom nuo temos. Nukrypom nuo temos. Aš tą pasakiau, gerai. Mes biški buvom, ne į temą pradėjom šnekėti. Blemba. Iš tikrųjų, mes jau daug šnekėjom ne į temą. Tai gal jau galim ir baigti ne į temą šnekėti. Galim baigti ne į temą šnekėti, jo. Taigi, sakyčiau, galim baigti ties čia. Ačiū labai, kad klausytės mūsų šią savaitę, mėly klausytojai. Prašau, sekite mus visose socialių medijos tinklalapiuose, kur mes esame, YouTube, Spotify. Jeigu kitur rasite mus, puiku, perduokite mums, kur jūs mus radote. Google Podcast tikriausiai. Google Podcast, galbūt kokiam rusiškam website, kurio mes net nežinom, būtų įdomu sužinoti. Gal mus dubliavo rusiškai? Gal mus dubliavo rusiškai. Jeigu kažkas mus nori dubliuoti, prašom, susisiekit visų pirma su manim, nes aš noriu žinot. Mes jūs asmeniškai šiautėtinsim, jeigu jūs padubliuosite kažką. Asmeniškai, bet su B prieš jūsų vardą. Jo. Tai jeigu jūsų vardas bus Barbara, busit Barbara. Barbara. Taip pat, dėkit liuksus, rašykite komentarus, dalinkite šitą tinklalaidę su savo draugais, rašykite klausimus, atsiliepimus. Pavyzdžiui, pasakykite man, kaip tik mūsų tema šiandien, koks jūsų mėgstamiausias maistas ir koks jūsų mokytojas buvo fainas jūsų mokykloje. Ir mes jūs išvysime, tikriausiai, galbūt kažkas iš jūsų ateis čia, kitą savaitę. Iki tol, sėkmės ir viso gero. Viso gero.